žmonės imtų ir visada vieni kitiems sakytų tiesą. Ką? Alicija, tai būtų košmaras. Spektaklis iš vis galiu pasakyti, kad suktas, susuktas, supainiotas ir iki pat paskutinės sekundės, sakau, negalėjau suprasti, kas ten kur yra, kaip paslėpta. Myliu tave, neapsakau. O tai kodėl mes nesimylim? Betgi juk mėgam, brangioji, ar ne? Ne. Visiems čia yra, kaip vaikams nereikėtų, aišku, bet šiaip visai šeimai yra. Tavęs niekada negraužia sąžinė. Dėl ko? Na, dėl tavo žmonos, pavyzdžiui. Visiems pavyko pakankamai gerai, bet man labiausiai patiko Rostokaitė. Ką, gera taip tau, patinka? Taip, skundžius. Man atrodo, man su juo teko pasikalbėti net telefonu, žinok. Su ko? Nu, su Žudžium. Mylėkit, būkit mylimi ir dar geriau meluokit. Prašau tavęs, maldauju. Abejok, ko tik tai nori. Bet niekada tau negalima abejoti mano meilę. Redita labai patiko. Žinokit, nuostabu. Šiaip, sužavėta. Į tavo sveikatą, brangioji. Tavo? Į mūsų? Į mūsų. Toliau tai palikti negalime. Viskas, įsivaizduoji, jis daugybę mėnesių man meluoja. Daugybę mėnesių šrykščiai meluoja savo geriausiam draugui. Melas yra geriau. Polia, aš taip pat ją duosiu pakalbėti, žinoma, kad duosiu. Taip pat tu galėsi su ja kalbėtis kiek tik nori. Žiūrėk, čia yra Polis, jis nori tau perduoti. Porą žodžių tau pasakyti. Aliu? Turime to melo. Turime tikrai. Ir ta tiesa kartais gal jos ir nereikėtų sakyti. Aš niekada tau to nebūčiau padariusi. Meluotum? Tai aišku. Kas nori gerai praleisti laiką, atsipalaiduoti nuo mūsų kasdienybių, nuo rūpesčių, nuo vargų visų, ateikit, pasižiūrėkit į Domino spektaklius. Pažadėk, kad nieko jam nepasakysi. Na kaip, pažadėk?